Atsimenu. Galvoju, kad kuo greičiau viskas praeitų ir baigtųsi. Tai streso buvo daug. Daug streso sukėlė, nes iš tikrųjų atsakomybės daug, tas egzaminas galbūt daug nulėmė. Nes aš tokia labiau gal kultūros žmogus, tai man su matematika aš nedraugaudavau visiškai. Buvo labai sunku pasiruošti, nes buvo labai šiltas dienos ir mokintis egzaminai, tai nemanau, kad kiekvieno žmogaus svajonė. Visi jauni žmonės mėgsta viską nusikelt, nu, didžioji dalis, aš iš tos didžiosios dalies, kad nusikelt į pačią pabaigą, kad jau laiko nebėra ir tada turi nemiegoti ir dirbti. Nors, aišku, protingiau būtų pasidaryti taip, kad nereiktų to daryti.